Sveiki, noriu Jums pristatyti labai šaunę programavimo mokymosi ir žaidimų kūrimo aplinką GreenFoot. Ją sukūrė kažkur Australijoje ir dabar naudoja visam pasaulyje. Štai, ką su ją galima daryti. Galima paspausti Find Out More ir pažiūrėti. Čia yra pristatymas ir, kaip sakant, įvadinės pamokėlės, kas tai per aplinka ir kaip su ją elgtis. Taip pat yra papildomų visokių išteklių mokymuisi, yra specialių pamokėlių rinkinys. Čia įvadas, yra video pamokėlio angliškai, yra, reiškia, naudojimosi knygutė PDF formatu. Bet įdomioji dalis yra pažiūrėti, ką iš tikrųjų su ja žmonės prikuria. Paspaudžiam Enter. Aišku, galima pasisiųsti čia, bet dabar, na, pabandom kokią nors pirmą pasitaikiusią programėlę. Tai, ką sukuria, gali žmonės atsiųsti internetą padėti. Pabandom run, taip. Spustelim, taip. Na, čia principas paprastas, reiškia, man atrodo, daug kieno bandytas žaidimas. Galima skraidyti ir kažką šaudyti. Bum. Na va, sužaidėm vieną žaidimą. Smagu, galima paleisti per naują. Bet mes dabar to labai daug neužsiimsime. Čia dar tarp kitko, kad neužmiršiau, tikrai buvau pasidaręs langą, ką galima su juo video pamokėlėse pamatyti. Ypač smagu, kad galima naudoti naujas priemonės, tokias kaip kinetika ir su juo išsidirbinėti. Tiesiog yra sąsajo su kinetiku tam tikra biblioteka ir ją naudojant galima dirbti. Taip, čia buvo smagiai maivėsi, nežinau, ar dar liko maivimosi. Taip. Nu, parodyk. Va. Kad jis automatiškai tikrai seka judesius. Gerai, užteks. Taip pat KTU ir Klaipėdos kolegijoje ją naudoja, kiek žinau. Taip, ne čia. Va, jeigu parašysime GreenFoot paiešką ir nurodysime, kad ieškotų lietuviškose domenuose, ras objektinio programavimo alternatyvą, ras kokį vieną kitą žaidimuką. Taip. Čia tai Java Users Group labai daug nėra, sakyčiau, informacijos. O štai objektinis programavimas turi geriausia netgi žiūrėti laboratorinius darbus berods, ten bus skaidrės. Va, iš eilės reiškia nusekliai sudėliota skaidrių, nu, pristatymų visokių pateikčių rinkinukas. Ir pažiūrim, ką žmonės sukuria. Pabandom paleisti, jūs valdote Armarą. Irgi primityvus žaidimukas pagal greičiausiai pagal tas įvadinės pateiktis. Tai taip. Mes valdom vėžį ir jis turi atseit apsaugoti sliekus ir suvalgyti tuos kitus krabus. Nem, nem, nem. Biškį lietokai čia mes valdom jį. Matomai, kai rašinėja video, tai taip gaunasi. Aaa, nespėjo. Nu, dabar vieną gal pagausiu. O, pasirodo, taip, nu tu. Ha, nu va, pralaimėjau, nespėjau visų sugaudyti. Na, žaidės pažaidėm, dabar einam žiūrėti, kaip programuoti. Ta aplinka, pas mane čia, va, atsidarius atrodo taip. Galima pasididinti, jei labai norit. Čia yra pavyzdinis toks, reiškia, jau paruoštas žaidimo griaučiai. Susinstaliavus aplinką būna keturi pavyzdžiai. Tai yra vombatai. O štai čia mūsų matomi vombatai, kurie gali valgyti lapus. Kur nors galim padėti. Ir pagal tą galima kurti įvairią logiką, kad tie vombatai tos lapus kuo greičiau valgytų. Taip, parodė, gerai. Paskui yra
Vėlgi raketėlės nuleidimas ant mėnulio ir yra balionų ten toks sprogdinimas. Tai pasinagrinėjus tuos pavyzdėlius jau daug ką galima susigaudyti, kaip kuriami žaidimukai. O pati aplinka paprasta. Čia yra, vadinkim, pasaulis, taip vadina, world. Ir tame pasaulyje yra veikėjai, aktoriai. Mūsų atveju yra va, toks burundukas ir jis gali valgyti lapus. Paspaudžiant run, va, ties, ir toliau savo keliauja. Galima pažiūrėti, kokia yra jo programa parašyta. Du kart paspaudžiam ant jo ir turėtų kažkur atidaryti langą. Nu. Ne tą langą. Štai šitą langą. Štai čia jo programėlė. Atrodo kiek baisokai, visko labai daug. Java'oje, reiškia, viskas tvarkoma per klases. Tai čia aprašoma iš pradžių to burunduko klasė, kuri, reiškia, paveldė iš aktoriaus visas savybės. Na, čia pasirašo, į kurią pusę jis pasaulio dabar keliauja. Ir pirmoji viena svarbesnių funkcijų Java'oje yra tokiu pat pavadinimu kaip to burunduko klasės pavadinimas, Wombat, tai yra konstruktorius, jisai paruošia kintamuosius ir, reiškia, paruošia tą burunduką darbui. Nustato, kad jis žiūrėtų į rytus ir pažymi, kad jo suvalgytų lapų kiekis yra nulis. Ir paskui antra, bene svarbiausia funkcija žaidimuose yra veiksmo funkcija. Tai yra šita Green Food sistemėlė, jinai yra kaip toks supaprastintas žaidimo varikliukas. Jinai automatiškai kas kažkiek laiko, kas vadinkime akimirksnį, iškviečia kiekvieno veikėjo veiksmo funkciją, ta act funkcija. Ir reiškia, žiūrim, ką daro tas mūsų burundukas. Jisai tikrina, ar yra radęs lapą. Ir jeigu jis yra radęs lapą, jeigu tas ifas tenkinamas, jis jį suvalgo. O jeigu ne, tai yra kitu atveju, patikrina, ar jis gali eiti tiesiai. Ir jeigu gali eiti tiesiai, tai jis ir eina. O jeigu negali eiti tiesiai, tada pasisuka į kairę. Galim pažiūrėti, kaip tai darosi. Taip, dar duodam jam lapų. Na, kaip lietai masto. Galim pažiūrėti dabar inspect. Kokie jo kintamieji yra dabar. Reiškia, kryptis yra 2. Tai čia turbūt į šiaurę gaunas 2. Dabar jis jau suvalgęs lapų yra 3 pasirodo. Aš ten anksčiau dar biškai daviau jam lapų. Ir jo koordinatės. X 7, Y 5. Nu, pabandom run. O, pasikeitė. Pasikeitė. O, gal ne čia geriau galima būtų. Netelpa viskas dėja. Taip, kryptis dabar jau pietus. Lapai suvalgyti buvo 3, dabar dar 2, jau 5 suvalgyti. X skaičiuojamas, reiškia, čia yra 0, 1, 2, 3, 5, 6, 7. Nuo 0 iki 7 X iš kairės į dešinę ir Y. Galim po vieną tą veiksmą vykdyti. Y turėtų vis didėti. 4. Matom čia Y. 5. 6. 7. Reiškia, irgi nuo 0 iki 7 į apačią. Ir šiuo atveju dabar jis jau tiesiai eiti negalės, tai turėtų pasisukti. O, pasisuko. Ir vėl dabar keliaus pirmin. Kas labai naudinga, tai kartais, kai programa, tarkim, ne visai žinai, kaip elgesi, tai galima iškviesti taip vadinamą sekimą pažingsniui. Va čia šone, spusteliu su pele, atsiranda taip vadinamas break, reiškia sustojimas programos vykdymo. Ir kai mes ateisime tą vietą, mūsų programa sustos ir parodys situaciją. O kaip čia mes viską baisiai stulpinom. Parodys situaciją ir mes galėsime sekti pažingsniui, kaip elgiasi dabar ta mūsų programa. Čia jinai parodo kintamuosius to mūsų burunduko. Čia yra konstantos, statiniai, nu taip pavadinta, statiniai kintamieji. Realiai jie nesikeičia. Ir čia yra tie kintamieji, kurie keičiasi.
O čia dar būtų funkcijos kintamieji, bet šitoj funkcijai pas mus jų nėra. Nu gerai, step. Taip, čia iškart patikrino, kad lapo nėra ir nuėjo prie žiūrėjimo, ar gali judėti tiesiai. Judėti tiesiai gali, dėl to ir dabar paeisim į priekį. Tik dėja perpaišo ne iš karto, perpaišys vat neužilgo tą perėjimą į priekį. Kuku. Turbūt reikia jam liepti. O, jis jau perėjo. Net pats nespėjau sureaguoti, kaip jis perėjo į priekį. Dabar galim nusekliau žiūrėti, kaip vyksta su to found leaf. Galima spausti step into. Step into. Mums nušoka į tą programos vietą, kurioje funkcija found leaf. Jinai irgi yra tą pačią wombato funkciją. Ir pabandom žingsniuoti. Visų pirma, jisai pabando pažiūrėti, ar yra šitoj vietoj toks veikėjas, kurio klasėje būtų leaf. Ir tas veikėjas pas mus, jeigu jo nėra, gauna reikšmę null. Null tai yra startinė reikšmė, kuri reiškia iš tikrųjų tarsi nieko. Nu, nežinau, kaip pažymėti nieką, programuotojai galvojo ir sugalvojo, kad pavadins tai null. Taip. Reiškia, jeigu leaf nelygu null, jeigu tai būtų nelygu null, jeigu tai būtų kažkas kito, tai gražintume true. True reiškia taip, kad radome lapą. O jeigu visgi tai buvo null, tai gražina false. Step. Ir čia tas found leaf mums gražina false. Dėl to jo vėl nevykdys. Taip, dabar tikrins, ar gali judėti. A, ten mes nesigilinsim, kaip vyksta tas scanmove funkcijos viduriai. Taip, ir liepiam jam judėti. Jis pajudėjo. Dabar padarysim, kad pažiūrėsim, kaip jis elgsis, kai randa lapą. Va, padėjom tą pačią langelį ir lapą. Nu ir paspaudžiam vėl Act. Taip, jeigu rado lapą, kur čia mūsų seklys, einam žiūrėti, kaip viduje vyksta. Žiūrėsim, kokį aktorių jis ras. At offset reiškia nuotolyje nuo paties dabartinio veikėjo, nuo barunduko, bet tas nuotolis 0 ir 0. Tai reiškia, kad realiai tam pačiam langelį, toj pačiai vietoj, kaip yra mūsų barundukas, jis ieško kito veikėjo. Taip, prieš tą veiksmą jis atlieka ir gauna dabar, kad aktorius ne nulis, bet yra kažkoks tai, nu reiškia, object reference. Kažkoks objektas, rado kažkokį objektą. Tarp kitko, Javoje visi kintamieji faktiškai vadinami objektais. Tai čia labai gera tokia sąsaja, kad objektas ir čia matomas kaip kažkoks veikėjas toks vaizdiškai ir to pačiu objektas vadinamas šitas kintamasis. Jis yra actor tipo, tai yra kažkoks aktorius. Step. Dabar jisai jau nėra nulis, dėl to gražins, kad true, kad rado lapą. Štai atkeliavo čia. Rado lapą ir dabar jį valgys. Galim pažiūrėti, kaip jį valgo. Taip. Atėjo. Dabar dar kartą pasims tą objektą, kad jau nes čia naujoj funkcijai užmiršo. Anksčiau rasto, tiesiog jis atsiminė, kad yra radęs, bet jau nebeturi to kintamojo prie savęs. Dabar dar kartą kintamai pasijima. Dar kartą dėl viso pikto patikrina, ar jis kur nors nepabėgo. Ir tuomet yra toks funkcija ir metodas getWorld, kuris mums duoda pasaulio objektą ir galima iš to pasaulio iškviesti funkciją removeObject. Jisai iš pasaulio pašalins mūsų lapą ir padidins, kad mes lapų suvalgėm daugiau. Ir užbaigs šitą ceremoniją. Taip, lapas dingo, o pas mus atsirado, kad mes lapų suvalgėm daugiau. Taip, realiai, kad galėtume patys keisti kažką tai programoje, mums ją reikėtų išsaugoti Save a Copy As. Ir tuomet mes galėsim patys dar prikurti visko. Nes standartiškai čia sisteminiai